Esu Ugnė nuo praeitų metų lapkričio mėnesio. Atiteko mano rankas Ringaudų seniūnijos, šiuolaikinės Ringaudų seniūnijos projektas. Tai šiek tiek ten bandau pagelbėti, pajudinti, pakrutinti dalykus. Ir labai džiaugiuosi, kad čia jau galima visi susitikti ir pristatyti viešai, kas bus veikiama šiais metais. Tai kadangi Ringaudų seniūnijoje gyvena labai nemažai kūrėjų, tai ir rašytojų, poetų, poečių, taip pat fotografų, dailininkų, iliustratorių, kompozitorių, tad na, šis šiuolaikinė seniūnija turi tikrai didžiulį kūrybinį potencialą, kurio išlaisvinimai bei pasidalinimai su kitais Ringaudų seniūnijos gyventojais buvo pasirinkta nauja forma. Tai yra skirtingas meninės kūrybos sritis apjungiantis Ringaudų almanachas. Lokalus bendruomenė traukiantis projektas yra visai saugus vykdyti COVID pandemijos laikais. Taigi jis ir įgalins vietos kūrėjus, taip pat suteiks galimybę užsimti kūrybinę veiklą ir žmonėms, kurie anksčiau neturėjo tokios progos tą daryti ar išbandyti save kažkokioje vienoje ar kitoje kūrybinėje srityje. Taigi projekto metu visi patyrę kūrėjai dalinsis savo žiniomis ir drauge kurs Ringaudų almanacho turinį. Pagal karantino galimybės kūrybinis procesas vyks pavasarį ir vasarą. Tai vyks įvairios kūrybinės, edukacinės dirbtuvės, bus renkama kažkokia įdomi istorinė medžiaga apie Ringaudus. Taip pat bus ieškoma būdų panaudoti anksčiau sukauptą įdomią medžiagą, pavyzdžiui, momentinės fotografijas iš ankstesnių projektų. Numatoma almanacho pristatymo data bus 21 metų rugsėjo mėnuo. Kol bendruomenė lauks savo didžiosios kūrybos knygos, 21 metų vasarą iš Vilniaus atvykstanti Ringaudų seniūnija kūrybininkė Liucija Dirvinytė pamokės seniūnijos gyventojus ir padės pasidaryk pats principais sukurti savo nedidelius asmeninius almanachus, kuriuos dar po dirbtuvių jau galės žmonės parsinešti ir namo. Jie visi bus skirtingi, asmeniški, turės individualiai susikurtus viršelius. Tai labai tikiuosi, kad pamatę savo gebėjimus Ringaudų seniūnijos gyventojai nesustos aktyviai dalyvauti šiuolaikinių seniūnijų projekto veiklose ir ne tik šiais metais, ne tik kitais metais, bet ir pasibaigus Europos kultūros sostinės projektui ir toliau tęs įvairias įdomias ir smagias kūrybinės veiklas Ringauduose. Tai turbūt norėčiau pakviesti kelių žodžius Aušrą, kuri yra atsakinga už projekto bent jau kažkokių galų sugaudimą Ringauduose. Labą dieną visiems. Esu Aušra Žukaitė Kupčiūnienė, Ringaudų laisvalaikio salės kultūrinių renginių organizatorė. Labai dėkoju visiems, kurie sutikote dalyvauti šių metų iššūkyje. Aš linkiu visiems kuo didžiausios sėkmės. Tikrai kiek galėsiu, tiek padėsiu. Jau startuojam su keliom dirbtuvėm kitą savaitę. Tai labai labai džiaugiuosi, Kastytis, Andrius jau ruošiasi. Aš manau, kad visi gražiai įsijungsime ir labai labai džiugios naujienos, kad Deringa pasakė, kad turim ir redaktorę. Mūsų gretos plečiasi ir aš manau, kad kuo toliau, tuo labiau daugiau žmonių įsijungs. Tai tiek, visiems sėkmės. Ačiū, Aušra. Tada duokime prisistatyti laiko Neringai, kuri turi ir kitų veiklų po mūsų susitikimo. Taigi, Neringa, žodis jums. Ačiū labai. Na, aš esu 7 metai ringaudiškė, atimigravus čia iš Kauno. Iš tiesų esu toks, na, ganėtinai plataus profilio žmogus. Viena mano veikla yra dirbu mūsų Ringaudų kaime, versliukė mažame žali. Kita mano veikla yra gidė Kaune, gidauju. Na, o trečioji tokia ta, kas labiausiai susiję su šios dienos tema. Ir na, ta širdies vedama veikla, tai yra poezija, tai yra, na, va, dabar įtrauktai su ir tą kūrybinio rašymo mokymus. Iš prigimties turiu tą savybę, gebu išpasakoti žmonėm taip, kad jie suprastų, apie ką eina kalba. Tai mano dirbtuvės planuojamos būti iš dviejų dalių.
Pirma dalis, na, skirta tam kūrėjo atrakinimui savyje, kas yra ta kūryba, kuo kūrybinis rašymas skiriasi nuo terapinio, nuo intuityvaus rašymo, kokias savybės turėtų ugdyti rašytojas, norintis rašyti ir kurti, įvairių žodžių žaidimai, kasdieniai pratimai, kuriuos paskui galima bus daryti ir namuose. Tai šitos dirbtuvės suplanuotos yra balandžio mėnesį, na, o liepos mėnesį planuoju tuos, kurie kuria kažkokią galbūt vizualinę, sakykime, daugiau kalba kalbantis, darantis savo almanacho puslapius, daugiau gal, sakykime, fotografijų ar tapybos darbais, na, bet norintis, sakykime, apjungti juos žodžiais. Tai va, tiesiog bandytume kalbėti apie tai per tas dirbtuves, kaip pats gali žodžiai neiliustruoti, neatkartoti, nepapasakoti, kas yra vaizde, o tiesiog praplėsti mintį į gylį, į aukštį, na, kaip sakau, sujungti kelias. Tai va, tai labai kviesiu registruotis, labai kviesiu dalyvauti, pasigirsiu, kad vedžiau dirbtuvės į Ugnės Karvelis gimnazistam ir man buvo didžiulė dovana, kad praėjus 3 savaitėm gavau iš vienos gimnazistės asistus man 4 keturėlius ir mes visoje dabar susirašinėjom ir esam sutarusios pasivaikščioti kartu ir kartu eidamos tiesiog Ringaudų gatvelėm pakurti. Tai va, tai taip, kad tie formatai mūsų dirbtuvių, jeigu leis oras, tai galbūt jis bus net nelaukia, o mes ieškosim kažkokių vietų, net ne viduje, ne prie kompiuterių liepos mėnesį, o gal net lauke pasidarysime po medžiais vienas iš tų planuojamų dirbtuvių. Tai va tiek. Ačiū. Dėkui. Taip, tada gal duosiu žodį Kastyčiui, kurio dirbtuvės jau vyks kitą savaitę. Labą dieną, dar neaišku, kokia auditorija susidomės ir ten fotografijos tų veiklų labai yra plačių, tai dar taip nežinau, kur mes akcentuosimės, tai vat įdomu, viskas priklausys nuo kokią auditoriją susirinks, jeigu žmonės labiau jau įgūdė fotografiją ir norėtų kažkokių, tai jau rimtesnių reikalų, tai galima bus ir ten gilintis į visokius kūrybinius procesus. O jeigu susirinks, kurie tik tai tą pradžią dar visą, tai tada tos pagrindus fotografijos, reiškia, kažkiek tai. Tai aš teoriškai ten galiu daug, kad tos medžiagos pririnkt, bet tai neaišku, kiek žmonės ten, reiškia, domėsis. Tai vat bandysim derinti ir su praktiniais susiėmimais ir Ringaudų tų apylinkių pagrindų, reiškia, kurt kažkokią tai medžiagą. Tai dabar va, jau teritoriją išsiaiškinau, nors ten yra vietų tokių labai, labai neiškių, ten ta riba tai praeina, kad net sunku ten apsispręst, kur ten, nu, bet tai čia detalės. Nu, tai ką, tai gal trumpai tiek. Gal trumpai, Kastyti, dar papasakokite apie pirmas dirbtuvės, kurios startuos 16 dieną, kelintame 17.30 turim pirmą užsiėmimą. Papasakokite, kas ten bus. Tai tokia įvadinė, tai aš planuoju taip va tą patį supažindint ir trumpai fotografijos visą tą istoriją. Gal supažindinti su fotografijos tą technikos įvairovę, nes dabar tai viskas turbūt daugiausiai mobilius aparatus, telefonus nukrypo, o to pačiu, kad yra dabar labai didelė įvairovė ir tai va, nežinau žmonės, ant kiek jie ten įsigilinę, bet fotografuoja vos nesu su batų dėžutėm padaro skilutę ir, aišku, ten popierių įdeda ir gaunasi kažkokią nuotrauką. Tai va, yra ir labai gana paplytę tie dalykai. Bet čia reikia entuziazmo tokio nemažo. Tai va, aš taip pristatysiu trumpai, kokie tikslai ir paskui žiūrėsim, kokia susidomėjimis auditorija bus ir pagal tai toliau plėsim. Ačiū labai, Kastyti. Tai nuo jūsų pajudėkime gal prie kito ringaudiškio fotografo, tai yra prie Andriaus.
Andriu, ar galėtumėjai prisistatyti, papasakoti apie būsimas dirbtuves ir artimiausias dirbtuves, kurios jau vyks 20 dieną, laimės dieną. Labą dieną visiems. Dirbtuvės truputėlį dabar, bet kaip tik šiandien išėjo pristatymas ir na, šiek tiek kitokį formatą aš norėjau pristatinėti, šiek tiek kitai, bet ten buvo parašyta, kad įtraukiamas portretas, tai viskas labai gerai, tai yra ne iššūkis man, o bandymai parodyti kažką, jeigu aš iš tikrųjų planavau. Ir būtų netgi smagu tokiam renginiui turėti netgi ir modelį. Jeigu jūs su portretu susiję, tai jau reikia ir modelio. Tai bent jau aš ruošiuosi viską daryti fotostudijoje. Su Aušra mes išbandėm internetą, viskas veikia, viskas tvarkoja. Ieškosiu modelio ir žmonėm parodysiu, kaip piešti šviesą su paprasčiausiais žibintuvėliais, kaip galima nudažyti šviesą, kaip galima išgauti vienokį ir kitokį efektą ir apskritai išaiškinsiu, kas yra piešimo šviesa. Galbūt netgi ir papildysiu Kastyčio paskaitą kažkiek. Bet kas įdomiausia, tai aš norėsiu ne tik parodyti, bet jeigu bus galimybė, jeigu visi karantinai atlaisvės, kad tiesiog su žmonėm kartu, kurie tuo domėsis, eit, kurt ir daryti visą tai kartu. Nes, tarkim, per supažindinimą aš parodysiu ne tik tai keletą savo darbų, bet ir parodysiu, ką kiti fotografai padaro ir idėjų, kaip jie tai padaro, aš turiu ir tam darbui reikia ne vieno, galbūt ne dviejų žmonių, iš tiesos komandos, tai jeigu bus entuzijazmų, visą tai bus galima plėtot ir dirbti kartu su komanda Ringaudų. Tai va, kol kas tiek, o toliau žiūrėsim, kaip bus, jeigu domėsi žmonės, kitos dirbtuvės bus tas pats piešimas su šviesa ir sujungta su naktinė fotografija, kai būtų galima visas tas žinias, kurias įgysim per šią paskaitą, kai būtų galima pritaikyti ir kitai paskaitai. Ir kad žmonės, kurie, jeigu, tarkim, nesudalyvaus šioje paskaitoje, tai per kitą paskaitą dalį žinių ir įgūdžių jie tikrai galės gauti. Ir aš tikiuosi, kad karantinas atlaisvės ir bus galima susitikti gyvai, žmonėm gyvai visą tai parodyti, nes tai yra daug efektyviau. Ačiū labai. Tada gal pradėkime nuo vaizdo, nuo fotografijos prie nuo šviesos prie garso, tai norėčiau paprašyti prisistatyti Mariaus, papasakoti apie save ir apie savo būsimas dirbtuves. Tai sveiki visi. Aš renginėje įrašytas buvau kaip kompozitorius, bet kiek čia aš iš tikrųjų esu kompozitorius, tai klausimas. Ringaudų filmo? Saky. Tai jau labai daug. Nu taip. Pastaraisiais metais aš daug mažiau kompozitorius ir daug labiau toks kažkoks improvizatorius ir garsistas. O iš tikrųjų aš pagal profesiją dizaineris esu, tai čia garsas yra mano daugiau toks, suprantat, dušos reikalas negu profesinis. Tačiau vat būtent per šitus praėjusius metus tokius karantino taip susiklostė, kad mano, sakykim, gyvas pagrindinis mano muzikinis projektas pavadinimu Entropija eksperimentinės muzikos buvo, sakykim, nustumtas į šoną, nes nebuvo galimybių tenais rengti kažkokių renginių, koncertų ir panašiai. Tai per praėjusius metus aš taip gana stipriai pasukau į gryno garso įrašinėjimą, suprantat, tokiam. Ir susidomėjau daug labiau negu anksčiau susidomėjau grynų garsų, gryno garso įrašais, aplinkos įrašais, gamtos, miesto ir taip toliau garsais. Ir norėjau tiesiog tom savo patirtim tokiom, kurios, sakykim,
neseniai pradėtos, norėjau pasidalinti tiesiog savo tomis patirtimis ir papasakoti apie garso įrašinėjimą ir garso meną kaip po tokį. Ir garso meno bei eksperimentinės muzikos ir muzikos apskritai jungti. Tai pirma dalis užsiemimų, kuriuos esu numatęs, tai bus 3 paskaitėlės Zoom'o online. Pirmoje pristatysiu trumpai, nes laiko be abejo daug neturėsim, bet labai trumpai pristatysiu apskritai garso įrašymo, sakykime, technologijų istoriją ir garso meno ir eksperimentinės muzikos istorijos tokią santrauką, kad nu, daug maž žmonėms parodyti apie ką visą tai. Ir kitos 2 paskaitėlės online bus viena apie garso redagavimą ir įrašinėjimą. Ir antra paskaitėlė daugiau apie garso meno kūrinių kompoziciją. Tai būtent kuo tai skiriasi nuo tos muzikos, kaip mes ją suprantame tradiciškai. Ir antra dalis užsiemimų numatytų truputį šiuo metu kabant klaustuko pavasario gale arba birželio mėnesį, dar nežinia, darysiu gyvus užsiemimus su diktofonais, tai yra va, kažkas tokio. Tai ketinu rengti gyvus užsiemimus su diktofonais, garsinius pasivaikščiojimus vadinamus. Tokių gal porą užsiemimų. Plus savarankiškas užduotis norintiems ir tokiu būdu įvykdyti tokį kolektyvinį garso meno eksperimentą būtent Ringaudų seniūnijos teritorijoje. Tai yra gaudysim aplinkos garsus seniūnijos ir iš jų bandysime sukomponuoti kažkokį tais garso albumą. Ir kiek čia to bus įsitraukimo iš bendruomenės, iš žmonių, tai tiesiog savanoriškai, kiek kas norės. Tai šita dalis kabo ant klaustuko, o dabar kovo pabaigoje ir balandžio mėnesį planuoju 3 paskaitėlės, tiesiog labiau teorinio pobūdžio. Tai tiek. Ačiū labai, Mariau. Kadangi įdomus projektas, tai net nebejoju, kad interesantų sulauksim tikrai nemažai. Tuomet gal nuo muzikos keliaujam dabar vėl atgal prie teksto ir norėčiau pakviesti Šarūnę prisistatyti, nes Šarūnė dirbs šiek tiek jau su kita auditorija, su vaikais. Sveiki, tai esu Šarūnė Baltrušaitinė, 4 knygų vaikams autorė, edukatorė. Šiaip pati labai mėgstu ir skaityti knygas, tad savo tiek knygomis, tiek veiklomis noriu ne tik pradžiuginti kitus, bet man svarbu ir padėti patiems dalyviams pajusti bei atrasti kūrybos džiaugsmą. Neringa labai gražiai papasakojo apie patį kūrybinį rašymą. Taigi ir manau, kad mano atveju tai būtų šiame projekte auditorija, kaip ir minėjo Ugnė, labiau šeimos ir vaikai mažesnieji. Tad kviesiu juos išbandyti detektyvinės istorijos kūrėjų kailyje. Kūrybinių rašymo dirbtuvių metu visi kartu tada sukursime mįslingą istoriją apie Ringaudų apylinkėse vykusius, o gal dar ir tebevykstančius paslaptingus įvykius. Ir manau, kad būtent šios mįslingos istorijos almanachui sutiks šiurpoko prieskonio. Tai va. Ačiū, Šarūne. Laukiam, nekantraujam rezultatų. Turėtų irgi būti labai įdomu ir papildyti visai kitokio turinio almanachą ir detektyvai. Ir tada, jeigu Šarūne pasisakė, keliaujam jau toliau iš turinio į turinio apipavidalinimą. Turėsim viešnį iš Vilniaus, Liuciją Dervinytę, kuri daro įvairias rankų darbo užrašines ir knygeles ir zinukus ir padės ringaudiškiams dirbtuvių dalyviams susikurti savo asmeninius mini zinus.
Liucija, papasako, ką jūs veiksite. Taip, sveiki, aš esu Liucija, tai turbūt visų pirma esu menininkė ir tekstilės dizainerė pagal išsilavinimą, bet šiaip organizuoja ir įvairias kultūrinės veiklas. Ir dabar būtent šio projekto metu planuoju su visais dalyvavusiais šiuose įvairiuose užsiemimuose, ką jau ten surinksit visą tą informaciją, vizualę, tekstinę ar vaizdinę, ar garsinę netgi. Visą tai apipavidalinus koležo pagalbą sudėti į tokius mini individualius almanakus. Tai čia turiu tokį pavyzdį. Čia yra grinai tokia knygutė, šita yra tuščiais kol kas lapais, bet jūsų bus pilnais, įsivaizduoju. Tai ir tose knygutėse atsidurs visas surinktas turinys, kurį kiekvienas galės individualiai susidėlioti, kaip norės, ir ta visa informacija galės apsijungti įvairiausiais būdais. Ir taip pat susikursime ir viršelį, kuris reprezentuos būtent tą individualų almanachą. Tai čia turėsime kelis užsiemimus. Tai visų pirma, pirmojo užsiemimo metu, kuris gali vykti, nežinau, arba nuotoliniu būdu, bet geriausia, aišku, būtų, jeigu tai būtų realus susitikimas, tai pakalbėsime būtent apie tą visą turinio rinkimą ir jo apipavidalinimą, kaip mes tai galėtumėm padaryti ir ką reikės pasiruošti jam. Ir tuomet bus du užsiemimai skirti būtent jau tai praktiniai dalį. Tai pirmojo užsiemimo metu susidėliosime puslapius, ir tuomet antrojo užsiemimo metu susikursime viršelį ir viską surišime jau į tą galutinį savo almanachą. Tai turbūt tiek iš mano pusės. Ačiū, Liucija. Aš turbūt dar papildysiu ir gal pati papildysiu, kad kuo tai skirsis nuo didžiojo, kodėl mes vadinam mini almanachas. Nes šitie mini tai bus padaryti tokiu būdu, kad paskui, jeigu kažkas norės tęsti, užsimti asmeninę individualią šeimos, mokyklos klasės, nežinau, dar kažkokios gatvės, vienos kūrybą, jie visus šitos dalykus galės daryti naminėmis priemonėmis. Pakanka tam tik tai sprinterio, taip, kopijavimo aparato, klijų, žirklių, o dar. Taip, dar ten, aišku, bus keletas papildomų detalių, bet iš esmės tai viskas galima, tikrai viską galima pasidaryti namų sąlygomis, tai aš tiesiog supažindinsiu su visu to procesu ir yra ganėtinai paprastas ir tada, aišku, jau kiekvienas galės, kada norės, pasidaryti ir naujų ir papildyti tą būtent mažąjį savo mini almanachą. Ačiū, Liucija. Ir tada keliaujam jau prie nuo mažojo almanacho prie didžiojo almanacho ir pakviesiu prisistatyti Ingą Dagilę, kuri tiek ir ves kūrybinės dirbtuves vaikams, kaip suprantu, moksleiviams, tiek ir apsiėmė didžiulio darbo. Labai džiaugiuosi, kad sutiko, nes yra puikiai iliustratorė ir knygų maketuotoja, jinai visa mūsų surinktą medžiagą apipavidalins profesionaliai ir paruoš spaudai. Ir tada jau gausim tą iš spaustuvės spausdintą gražų kvepiantį spaudą didį Ringaudų almanachą. Tai Inga, žodis jums. Labas vakaras. Esu Inga Dagilė, knygų vaikam iliustratorė, maketuotoja, tiek vaikam, tiek suaugusių knygų, dėl to su knygom esu labai glaudžiai susijusi ir šitas projektas man pasirodė išties labai įdomus ir norėsiu įsitraukti, tai labai džiaugiuosi galimybę, kad galėsiu ne tik padaryti kelias dirbtuves vaikams, bet ir apipavidalinti, sudėti visų darbus į vieną didelę knygos erdvę. Dirbtuvės, kurias darysiu, jos bus skirtos pradinukam, bendradarbiausiu su mokykla. Aš labai tikiuosi, kad per vaikus pasieksiu ir jų šeimas, šeimos suaugusius, tai taip pavyks įtraukti visą šeimą. Ir mano dirbtuvės sudarys du etapai. Pirmasis etapas tai bus
nuotraukų siuntimais, prašysiu visų seniūnijos gyventojų, nesvarbu nei amžius, nei kuo užsiema, tiesiog fotografuoti savo aplinkos detales, ar namo langą, ar lietvamzdį, ar rankeną, gal kažką įdomaus turit, kažkokią detalę, gal akmenį iš savo kiemo. Ir tos nuotraukos, prašysiu jas atsiųsti man. Nurodysiu, kai paskelbsiu apie šitą būtent dirbtuvių pradžią adresus, kuriais siūsti. Ir tos, iš tų nuotraukų mes kartu su vaikais kursime savo pačių vaikų Ringaudus, vaikų Pyplių kaimą, iš kur jie bus kelia galės tą vietovę ir kurti. Tai aš atspausdinsiu visas nuotraukas ant lapo, mes išsikirpsim, išsidalinsim, nežinodami net kieno langą su kokio kito namo langu ar kito kaimo langu, apjungsime vienam pastate, vienam name. Ir taip sukursime labai daug namų, kiekviena klasė turės savo miestelį, kurį planuoju sudėti gražiai ir nufotografuoti, kad tikrai atrodytų kaip labai gražus ir vat, jų pačių sukurta gyvenvietė. Taip pat iš atsiųstų nuotraukų, iš tų detalių namų, aplinkos, aš labai tikiuosi, kad jų tikrai gausiu labai daug. Pačiame almanache planuoju sukurti atvaizduoti Ringaudų seniūnijos žemėlapį ir gyvenviečių erdves, būtent pažymėti sudėdama koliažą iš to vietovės atsiųstų nuotraukų detalių. Na, tai gausis realiai tikros, kaip pavyzdžiui, Pyplių gyvenvietės langai, rankenas ir viskas apsijungs Pyplių toj teritoriniai erdvėjai, kuri bus žemėlapį. Tai, manau, tikrai labai įdomus bus ir gyvenvietės toksai, vaizdas sudarytas ir to pačiu informacinis žemėlapis visiems, kurie turės tą knygą ir matys, kiek galėjo, kiek sudalyvavo, kiek įdomių dalykėlių galima rasti tose vietose. Ir taip pat tai pagrindinis darbas. Na, man pagrindinis yra vis tik, aš laikau darbą su vaikais, o toks jau kai viskas baigsis, kai baigsis dirbtuvės ir bus visa medžiaga, skirta almanachui sukurta gyventojų, kas tai bebūtų, tikrai, manau, tiks įvairios tiek nuotraukos, tiek tie mažieji almanachai. Juos sudėsiu į vieną knygą, į Ringaudų almanachą, sumaketuosiu ir tekstus sudėsiu, viską, ką sukurs gyventojai, tas bus panaudota ir apipavidalinta ir išleista kaip knyga. Ačiū labai, Inga. Man įdomu, ten vat, individualus tie maketavimo visokie, reiškia, kaip ten pavadint, knygutės, tai ten ir kompiuteriu galima dirbti tokius daiktus. Tai galima iš tikrųjų, taip, galima ir skaitmeniniu būdu ir tada atsispausdinti tiesiog, bet jo, vis tiek, kad tas variantas bus tiesiog kažkas, ką galima paimti į rankas ir taip pasidalinti ir pasižiūrėti. Tai to reiktų pridėti, kastyti, kad ne visi moka naudotis maketavimo, redagavimo programomis, todėl mes pasirinkom paprastą metodą žirklės ir klijus, kas turbūt net ir užsimiršusiems, kaip juos naudoti, yra šiek tiek lengviau per valandos ar dviejų valandų trukmės dirbtuves įgusti, karpyti ir klijuoti, negu į visas perprasti sudėtingų kompiuterinių programų vingrybės. Ir be to tas minizinų dirbtuvėlės jau tinkamas viso amžiaus dalyviams, tiek vaikams, tiek suaugusiems, tiek ir senoliams. Ir tai nereikalauja visiškai jokių žinių, visiškai jokio didžiulio pasirengimo. Ir aš dar turbūt pridėsiu, kad bet kas gali ir nori naudotis tom programom, tai aišku, gali pasiruošti iš anksto visą tą jau susidėliotą kokį nors koležą ir jį tiesiog atsispausdinti ir tada surišim. Ar daugiau klausimų būtų? Tai man dar klausimas, tas almanachas jau rinktinis, jungtinis, ar kaip jis ten pavadinti? Didysis. Tai vat jisai bus ar kažkokia linkme, ar toksai kūrybinis ieškojimų įvairių pilnas, ar tenai kažkiek tai dokumentinis, reiškia, kad
fiksuoti, reiškia, tą mūsų čia aplinką, ar vien kūrybiniai ieškojimai, ar ir kažkokie tai dokumentiniai, vat, įdomu, kaip čia. Turbūt prioritetas, kadangi tai yra kultūros sostinės renginys, tai yra kūrybiniai darbai ir kūrybinis procesas. Kiek į tą įpuls dokumentikos, tiek įpuls, bet kuriuo atveju didžiausias dėmesys yra skiriamas Ringaudų seniūnijos gyventojų kūrybiniai veiklai vystyti. Visi kultūringi, iš tikrųjų labai smagu tokius kultūringus žmonės matyti. Aš manau, kad gana išsamiai papasakojo kiekvienas menininkas apie būsimas dirbtuves. Aišku, kur nuvestos kūrybinės klajonės, mes negalim žinoti. Mes galbūt atrasim tokių klodų, kur norėsis dar ir dar daryti. Aišku, viskas priklausys nuo dabartinės tos pandeminės situacijos, kiek mes gyvai galėsime susitikti, nes online galima irgi kurti. Aš va, kaip ir minėjau, ir su Mariu išnekėjau, kad galima garsus galbūt irgi užduoti ir rašinėti, vat, kas galėtų online kažkokias užduotis spręsti. Žiūrėsim. Bet šiaip tai visiems labai dėkoju, o eiga parodys, koks tas mūsų almanachas bus. Taip, jeigu norite sekti eigą, tai kviečiu prisijungti prie Facebook'o grupės Ringaudai šiuolaikinė seniūnija. Ten dalinamės visais su šiuolaikinės seniūnijos veiklomis susijusiais dalykais, naujienos, diskutuojama apie kitų metų planus. Tai labai kviečiu, kas dar nėra įsijungę, įsijungti. Tai dar kas liečia datas, visos dirbtuvės baigsis Liepos pabaigoje. Galima dalyvauti visose, jeigu norit, galima dalyvauti tik vienos srities. Ir leidinį numatome pristatyti rugsėjo 18 dieną. Aš tik vieną noriu dalyką pasakyti, kad šiaip ieškau kolaborantų. Ir tikiuosi per šitą visą reikalą atrast žmonių Ringauduose, kuriam irgi įdomu eksperimentuoti kaip ir man. Ir gal kažką kartu nuveikti tokiu būdu. Nu, aš manau, kad susikursi komandą, viskas priklauso. Taigi, jo, gal grupę įkurtume, nežinau. Tai čia mano pagrindinis tikslas šitame visame. Tai, vat, apsimokėsi pats ir galėsi atkurti. Tai mano irgi yra labai didelis lūkestis, kad žmonės antiek suprastų, kad jie gali pradėti kurti, ar tai būtų garsas, ar tekstas, ar vaizdas, kad įsisibuotų ir visi Ringaudai, visa seniūnija turėtų kažkokių naujų kūrybinių projektų vystomų. Ar tai būtų muzika, ar tai parodos, ar dar kažkas. Tai labai linkiu sėkmės ir tikiu, kad tikrai rasis ir kitų muzikos fanų. Aš iš tikrųjų labai domiuosi tiek Mariaus, tiek Kastyčio rengiamais užsiemimais. Kastyčio, aišku, viskas įdomu, kas susiję su fotografija ir apskritai, kaip žmogus įdomu būtų pažiūrėti, kaip jis ką jis kūrė ir panašiai. Dabar už jo nugaros matau infrared fotografijos kurtą paveikslą. Irgi jau iš karto įdomu, ar tai užsuktas filtras, ar specialiai pritaikyta kamera ir panašiai. O dėl Mariaus, tai man įdomu tas garso įrašinėjimas ir garso įrašinėjimas, sakyčiau, gali būti netgi įdomu tiems, kurie kūrė filmus, kurie filmuoja. Ne tai, kad ten eit kažkur internete susirast, nusipirkti ir panašiai visokius garsus, bet pačiam savo įsirašyti ir taip pat naudoti jau juos, kuriant savo video. Taip, taip, be abejo. Tai be abejo. Man Mariaus tiek užsiėmimas, tiek visa kita iš tikrųjų įdomu, nes aš planuoju, galvoju, svajoju, ne vien tik fotografiją užsiimt, noriu ir šiek tiek pafilmuot. Ir garsas yra labai svarbi filmo dalis. Tai ir pats žengiu biškį filmus, tai be abejo, kad čia. Įdomu visos, tiek garso redagavimo programa įdomu, tiek video redagavimo programa. Ja. Nu, aš asmeniškai labai giliai be abejo nebus laiko kažko tais parodyti, bet tiesiog audacity pasimsim. Tai
aprodysiu daug mašaudasyti programą, o kas norės, visada gali susirasti daugiau sudėtingės. Jos iš esmės visos tos garso programos gana panašios iš principo. Gana panašios turbūt ir daro vos ne viską tą patį, ko tu nori iš tikrųjų. Nu taip, žinant pagrindinius principus galima išmokti bet kurią ten iš jų, ar ten protulsus kokius ar dar ką nors. Tai va. Tai žodžiu, čia jau gimsta tarp disciplininio meno kolektyvas, kaip matau. Kaip ir gerai būtų, iš tikrųjų būtų smagu kažką vietoje Ringauduose susirast, kas galėtų kartu dirbti, kartu galėtume bendradarbiauti ir norisi susirast žmogų, kuris yra arti, nes tarkim, vat, šią žiemą ypač buvo labai toks apskritai ganėtinai retas reiškinys šviesos stulpai. Ir tarkim, šviesos stulpus pamatai, su kuo nors va, iš karto sėdom į mašinas, važiuojam, fotografuojam, darom ką nors ir panašiai, kad nereiktų ten kviestis ar iš kito miesto ar panašiai žmogaus, va, kad bendraminčių šalia būtų. Šitas svarbiausia, bent jau man atrodo. Taip, belieka laikyti, taip sakant, irgi pirštus užkryžiavus ir žiūrėti, kas nutiks rugsėjį. Ką ta korona leis. Ką nors leis, rasim būdų. Tai labai dėkoju visiems prisistačiusiems. Tai tikimės, kad tikrai sulauksim daug susidomėjimo. Ir vėlgi, kai prasidės kūrybinės dirbtuvės, kūrybiniai procesai, labai kviečiu viską fiksuoti telefonai savo arba profesionale fotoįrangą, dalintis internete, Facebook arba Instagram'e, žymėti Kaunas 2022. Ir dėti hashtagą Ringaudai šiuolaikinė seninija. Labai dar sik dėkoju visiems susirinkusiems ir prisistačiusiems. Linkiu gero savaitgalio ir sėkmingo išjudėjimo į kūrybinį kelią ir procesą. Kad tas kelias būtų lengvas ir kad visi jungtųsi, kad iš tikrųjų mes surastumėm bendraminčių kiekvienas iš jūsų meninkas, kad surastume bendraminčių ir galbūt gims visiškai nauji projektai, įdomus, negirdėti ir net nesvajoti.